Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Ar tu sekė VSD? Aš net nešiu tokios galimybės, kai pasižiūriu, kiek čia visų sekamų buvo. Man tai. Skambino VSD ir sakė, ponas Algis, sveiki gerbimi patronai, sveiki visi. Sveiki, ponas Algirdai ir Manauskai, mes turim problemų su Audrium Bačiuliu, ar jis negalėtumėt jam įstatyti vabalą? Sako, kur įstatyti jam vabalą? Sako, į bambą ir juokiasi. Atpažinau iš juoko darė jauniškį. Nežinai, buvo laikai, kai aš, kai dar šitoj prie gėlių turgelių, kai buvo įsikūrę. Čia, kur tu pirkdavai gėlių visą laiką. Ja, tai aš ten dažnai lankydavusi. Pirkdavai gėlių bobom. Nu ne, tai aš, ne, aš turiu galvoje, aš šiek tiek aukščiau turgelių lankydavusi. Ir? Ne, kur tai ten būdavo, tai, tai gramą padarai, tai pašnekė apie reikalus. Tai čia mes kol kas linksmai šnekam, tuoj pereisim prie rimtų dalykų. Pirmoji tema, Tomas visas matot, pirmoji tema, kas blogai su VSD. Audrius tikras, kad blogai yra. Aš skaičiau Sigito Babiliaus įrašą, taip. Jis man labiau patiko, kuriame rašo Sigitas, kad čia normaliai praktika ir nieko čia baisaus neįvyko. Na, tai nepamirškim, kad čia rašo buvęs VSD pareigūnas. Na, kas? Ne, tai nieko, tai aš labai gerai pastebėjau, kad vakar per visą Facebooką nusirito VSD gynimo banga. Mhm. Šiaip tai nėra blogai, iš esmės, kada bent jau dalis tautos pasitikė savo slaptąją tarnybą, tai yra gerai. Da, da. Nes tada, aišku, ir bendradarbiavimas tarnybai vyksta kažkaip lengviau, na, ir ja. Bent jau kaip yra pasakoja, kad ir pas jauniškis yra bandęs, kai tapo direktorium, bendraut su įvairiom organizacijom, reiškant, kad, žinot, na, mes nesaugumiečiai, mes nekagabistai, mes... Teisingai dėl. Jo, ne, tai čia labai gerai, bet, mhm. bet dėja, kad va, tas pranešimas iš žmogaus, kuris dabar jau, nu, pas pranešimas, kurį gavo savo laiku buvęs Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Bakas, jis yra paviešintas, Delfi jį paskelbė, aš jį perskaičiau, kaip manau, ir didelė dalis kitų. Na ir pirmas dalykas, aišku, ten parašė labai neįlinis darbuotojas, tai yra parašyti iš esmės valdybos viršininko garantuotai rangi. Tu tą tikrai žinai? Oi, kadangi... Tu ta, ta, tas iš VSD darbuotojas, kuris nulykino visą tai, ne? Dėl kokios kanalo? Ne, jis nenulykino, jisai būtent pranešė, čia yra didelis skirtumas. Gerai, jis pranešė, okei. Okay. Jisai pranešė. Tai čia, čia nereikia lyginti su, su nutekintojais, ne? Jisai, ja. Jisai pasilgė būtent pagal įstatymą, uh-huh. kaip reikia tokiais atvejais elgtis. Jį pasikvečia direktoriaus pavaduotojas. Grįžim, tu manai, kad čia aukštas... Ne, tai sakau, tai pagal tai, kas yra tekste parašyta, tai yra vienos iš valdybų viršininkas, greičiausiai antros valdybos. Ne, bet tu neturi tam įrodymą, bet tu tai manai, gerai. Ne, tai aš aiškinu, kodėl. Todėl, kad jį pasikvečia direktoriaus pavaduotojas, ir kada jie šnekasi, kas dirbs, jisai sako, duosiu vienam iš skyrių dirbti. Mhm. Tai vadinasi, tai yra tas, kuris gali duoti nurodymus padaliniams. Mhm. Vadinasi, tai jisai valdybos viršininkas yra. Gerai. Ir greičiausiai ten antroji valdyba, kuri įsima kontržvalgybą, arba ten ta valdyba, aš dabar nežinau, kuris jos numeris bus, kurie anksčiau įsiminėjo visuomeninių politinių procesų stebėjimų. Tai yra, kai sakama, žmogus at, hierarchijoje trečias. Tai yra pirmas yra direktorius, paskui pavaduotojai, paskui eina valdybų viršininkai. Tai yra čia neįlinis parašė. Mhm. Antras dalykas, jisai prašė tai, kas, na, didelė dalim, ar jau žinoma, kad iš tikrųjų buvo. Na, pavyzdžiui, jisai rašo, kad viena iš užduočių buvo, tai čia antroji, kurią jisai gavo. Pirmą jisai gavo dar vasarą už praeitų metų ten pasidomėti kandidatų aplinką. Antroji buvo konkrečiai padėti surinkti informaciją, kompromatą ant Ušacko, kurį būtų galima perduoti Seimo nariui ir tuo metu vienam iš kandidatų nuo konservatorių į prezidentus Žygiui Pavilioniu, kad, nu, kad jisai galėtų įrodyti, jog Ušackas yra prorusiškas. O tai yra visiškas faktas, kadangi Žygis ne vien į VSD ėjo to klausimu. Arba tiesiog, aš nežinau, ar jisai Žygis su VSD kontaktavo, bet bet kuriuo atveju, tarpsime, VSD sužinojo, kad to reikia. Nes Žygis lygiai taip pat ir pas mane buvo atėjęs tuo klausimu. Kadangi aš esu daug rašęs apie Ušacko prorusiškumą, daug ten medžiagos turiu surinkę savo archyvą, no, be abejo, aš jam padėjau. Mhm. Čia savaime suprantamas dalykas, tie, kad aš, jeigu aš dar būčiau žinojęs, kad Žygis dar pėdo kažkokiu tai būdu iki saugumo išėjo, nu atsiprašau, žinai. Reikia nepainioti paprastų dalykų. Kompromato rinkimas ant konkurento politikoje, ypatingai tokiam lygiai, kada kandidatai kalas dėl prezidento posto, yra normalu.
tokiam kandidatui ateiti pas pažįstamą žurnalistą arba kitą politiką arba dar kažkur tai paprašyti iš archyvų medžiagos yra normalu. Amerikoje, tarkim, yra ištisi firmos susikūrusios, kurios kaip teisikai dirba buvę aukšto lygo žurnalistai, kurie patys ir būna ją sukūrę, kurie turi užsiimą, kad pas juos ateina, žinai, sako, surinkit mum komprą ant kažko tai. Nu, jie tą daro, dėlis pinigus uždirba, beje. Taip, kad čia visiškai norma, aš tiesiog žygiu nepaimėjau nesento, kadangi aš pats maniau, kad Ušackui tikrai ne vieta kandidatus į prezidentus. Todėl tai, kad kažkokiu tai būdu šitas jo noras pasiekė VSD ausis, na, čia yra visiškai natūralu. O toliau, va čia mes pašnekėkime apie esmę, dėl kurios nesupranta daugelis žmonių, kurie sako, nu kas čia tokio. Nes tam parašyta, kad vat, iš esmės buvo kažkuriam tai kitam darbuotojui pavesta, jisai tiesiog atsisėdo prie Google ir prisigūglino. Iš atvirų šaltinių prisigūglino. Na ir tame tarpe geri, protingi, mano mėgstami žmonės, aš neminėsiu pavardėm, bet Facebook'ą klausia, nu ir kas čia to, nuo kada paguglinimas atviruose šaltiniuose tampa nusikalstam? Natūraliai kilo toks klausimas, tai paprotinga. Taip, aš sakau, nuo tada, kai šitą dalyką atlieka VSD pareigūnai, siekdami padėti vienam iš politikų prieš kitą politiką. O kaip įrodoma, kad siekdami padėti vienam politikui prieš kitą politiką? Ne, tu ten parašyti, kad va, reikia padėti Žygiui Pavilioniui surinkti, gauti kažkokios kompros ant Ušacko. Palauk, kur čia tai parašyta tada? Gilinkimės jau tada tiksliai. Tai yra parašyta tam dokumente, kurį gavo Bakas iš to va, valdybos viršininko. Čia yra oficialus dokumentas. Gerai. Vat šitas dalykas ir yra nusikalstamas.